Pirmiausia, noriu pasveikinti savo komandą su šiais trys taškais iškovotais jo ir kad pirmą vietą užėmėm grupiai. Vaikinai viską daro ir treniruojasi tam, kad taip būtų įvykdyta. Džiaugiamės, kad pirmi išlikom. Darom savo tikslą, kurį iškėlę buvome esam. Vaikai to nusipelnė iš tikrųjų nuo viso šito. Dabar laukia ketvirtfinalio etapas, aišku, jisai vyks balandžio mėnesį ir lyderių statusas įpareigoja siekti aukštumų. Nu, žinoma, tai kiekvienas rungtynės esam, einam kovoti ir tam užsibrieštam tikslę mes turim iki finalo daryti. Tai kiekvienas rungtynės einam kaip į finalą ir pas mus paskutinių rungtynių nėra. Nu, ar galėtumėt apibūdinti taip pat, kaip šiandien žaidė Klaipėdos FM jūsų akimis žiūrint, kokie žaidimo elementai leido jums užmėgsti tokią atkaklę kovą? Nu, Klaipėdos komanda šiandien buvo pasikeitusi, ne tokia kaip visada, nebuvo pagrindinių jų žaidėjų, kaip mačiau. Iš tikrųjų leido mums žaisti, leido kontroliuoti, dominuoti rungtynėms, sakyčiau, ir sukūrėm daug momentų, kurių neišnaudojom gerų momentų, bet kuriozinį įmušėm tokį, sakyčiau, bet mes darėm viską, ką suplanavę buvom iš tikrųjų.